pati gamta jos ir išstumdė. Tiesiog yra pernelyg pavojinga lipti ant ledo Ai, pažiūrėk, va ten, pažiūrėk. Šio sumanimo, bent jau dabar buvo atsisakyta. Šakės. Nu, dar taip nebuvo pakilę. Matyti ir su hidrologais, ir su sinoptikais, kokios jų prognozės, kokios perspektyvos. Taip, iš tikrųjų, vanduo dabar, vandens lygis yra... Nu, dar taip nebuvo pakilę. Gana dažnai, matavimai vyksta gana dažnai, todėl mes praktiškai gauname duomenis kas keletą valandų iš meteorologų. Na, vanduo stabiliai Lietuvoje, ypač Nemuno žemupyje po truputį kyla, yra apsemti kai kurie Nu, dar taip nebuvo pakilę. Be abejo, tai būtų signalas jau ir Pamario gyventojams. Jeigu mes jau nuo sausio mėnesio su jais pradėjome kalbėti, dalinome lankstinukus, informaciją ir medžiagą, kad bus potvynis. Na, dabar jau galime šnekėti ir apie artimiausių dienų iš tikrųjų pasirodžiusius vandenis, kurie galėtų apimti ir vėlgi susiklošius tokiai nepalankiai situacijai, kuomet yra susikaupę ledonešis ir užsikemša tiesiog upė ir išsilieja iš savo krantų. Tokia aukščio dar nebuvo. Problema gyventojams, todėl iš anksto norėtume juos įspėti ir priminti, jog reikėtų pasirūpinti geriamuoju vandeniu, maistu ir be abejo esame pasiūlę visiems gyventojams evakuotis, todėl vertėtų likti namie ir tiltas, pralaukti tą potvynį, jeigu jis iš tikrųjų bus, ar vis tik reikėtų evakuotis. Ar teisingai tie pranešimai, kurie pasirodė žiniasklaidoje, kad Pamary potvynis gali prasidėti jau rytoj? Na, iš tikrųjų nesimčiau spėlioti ir sakykime, teikti arba neigti, kad būtent... Visas aikštelės apsemtos viskas. Taip, artimiausiomis dienomis, taip, logiškai mąstant, tas vanduo turėtų susikaupti Nemuno